Sveiki gyvi, ekrane Dovilas Petkus ir su jumis savaitės įvykio apžvalga. Ignitis akcijų turėjęs ir to nedeklaravęs finansų viceministras Gediminas Norkūnas pripažintas supainiojęs viešus ir privačius interesus bei paskelbė apie savo pasitraukimą. Tai, kad Norkūnas pažeidė įstatymą praėjusį trečiąjį, paskelbė vyriausiosios tarnybinės etikos komisija. Ji nusprendė, kad valstybės valdomos energetikos grupės Ignitis akcijų turintis Norkūnas neišvengė interesų konflikto priimdamas sprendimus dėl grupės veiklos, be to netinkamai deklaravo interesus. Ji iš darbo atleisdama finansų ministrė Gintarė Skaistė net padėkojo Ignitis akcijų turėjusiam ministrui už tai, kad jis puikiai kuravo jam pavestas užduotis valstybės energetikos sektoriuje. Tiesa, pats besitraukiantis politikas skelbė nesutinkantis su tokiu etikos komisijos pareiškimu, nes esą jo asmeniniai interesai niekada neturėjo viršenybės prieš valstybės interesus. Tačiau vis dar spėliojant, kokias sumas pasidalino Ignitis akcininkai po rekordinių pastarojo metų pelnų, durimis trinktelėjęs viceministras panašu paskui nori nusitemti ir šioje energetinėje schemoje dalyvavusius kolegas. Besitraukiantis Gediminas Norkūnas pareiškė, kad valstybės valdomos energetikos grupės Ignitis akcijų turi arba turėjo ir dalis kitų šiuo metu vis dar dirbančių viceministrų. Aš žinau ir kolegų viceministrų, kurie turi arba bent jau turėjo Igničio akcijų, žurnalistams ketvirtadienį pareiškė Norkūnas. Jis teigia tokią informaciją žinantis iš asmeninių pokalbių su kolegomis. Po tokių pasisakymų belieka tikėtis, kad ši kaltinimų grandinėlė leis atskleisti ir kitus vyriausybės politikus, kurie galėjo būti suinteresuoti Ignitis grupės pelningumu ir savo gerovę Lietuvos žmonių sąskaita. Kas galėtų paneigti, kad energetikos kainos Lietuvoje augo ne tik dėl karo Ukrainoje, kaip mums buvo visą laiką teigiama, bet ir dėl valdančiųjų godumo. Vilniaus apygardos prokuroras šią savaitę nurodė sostinės savivaldybėje šalinti kliūtis iš siaurinamų miesto gatvių. Pranešime nurodoma, kad su gatvių pertvarkai ir remontai susiję veiksmai tarp Vilniaus gyventojų sukėlė didelį rezonansą. Prokuroras reikalavo, kad savivaldybė pašalintų esamas kliūtis – stulpelius, gėlių klombas, atitvarus, lauko kavinių inventorių ir panašiai, tai yra viską trukdančias judėti prieš gaisriniams apsaugos ir gelbėjimo automobiliams Vilniaus senamiestyje ir kitose prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo tarnybos nurodytose vietose. Tyrimo dėl galimo viešo intereso pažeidimo metu prokuroras taip pat nustatė, kad valstybinė teritorijų planavimo ir statybos inspekcija nevykdė priežiūros, neatliko rekonstruojimų gatvių statybos darbų patikrinimo. Čia reikia priminti, kad Remigijaus Šimašiaus vadovaujama Vilniaus miesto savivaldybė ėmėsi pertvarkyti sostinės gatves, siaurindama važiuojamąją dalį ir didesnį dėmesį esą skiriant pėstiesiam ir dviratininkam. Į tokius prokuratūros reikalavimus netruko sureaguoti ir išrinktasis meras konservatorius Valdas Benkunskas, sutikęs su visais prokurorų reikalavimais ir pareiškęs, kad saugumas turi būti prioritetų numeris vienas. Esą lieka neaišku, po kokiu akmeniu ponas Benkunskas slapstėsi paskutinius 8 metus, kuomet eidamas vicemero pareigas Vilniuje padėjo Šimašiui realizuoti daugybę nepasitikėjimų tenkinimo sukėlusias gatvių siaurinimo idėjas. Labai panašu, kad pergalę Vilniuje nuskynė konservatoriai be skrupulų dorojosi su kolegomis iš Laisvės partijos. Visas pyktį sukėlusias praėjusių kadencijų iniciatyvas nurašydami ant jų vardo. Būtų tai gatvės siaurinimas, viešojo transporto problemos ar Lukiškio aikštė. Panašu, kad konservatoriai rado atpirkimo ožį, kuriam bandys sukabinti savo pačių nesėkmes ir klaidas. Galime pasidžiaugti nebent tuo, kad tikrai lietuvaičiams Vilniuje darbo nepritrūks. Vieni gatves siaurina, kiti jas platina. Nesibaigiantis Vilniaus miesto perpetuum mobile, kaip ir nesibaigiantis mūsų pinigų švaistimas. Lietuvoje užvirė kovos dėl kalbos. Valstybinė kalbos inspekcija kovo viduryje politikus informavo, kad nuo 24 kovo pradės tikrinti, kaip šalyje dirbantis karo pabėgėliai iš Ukrainos moka lietuvių kalbą. Inspekcijos rašte teigiama, kad darbdaviams nepateikus sertifikato apie jų darbuotojų išlaikytą kalbos egzaminą, kalbos inspekcija ir savivaldybių kalbos tvarkytojai bus priversti imtis poveikio priemonių. Dokumente pažymima, jog inspekcija gauna skundų dėl darbo vietose lietuvių kalba nebendraujančių ukrainiečių,
Pasak institucijos, teisinių požiūrių tai yra Lietuvos piliečių lingvistinių teisių pažeidimas. Tokie valstybinės lietuvių kalbos inspekcijos planai papiktino vyriausybės atstovus. Premjerė Ingrida Šimonytė tokį inspekcijos elgesį pavadino nepagarbiu. Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen atitrūkusi nuo realybės, o ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Ormonaitė pareiškė, kad lietuvių kalbos žinių reikalaujančią inspekciją verta apkaltinti karo pabėgėlių persekiojimu. Visgi atitrūkęs nuo realybės labiau atrodo toks konservatorių ir liberalų pyktis. Paslaugos teikėjas reikalaujantis su juo kalbėti nelietuviškai darosi jau įprastu personažu, ypač sostinėje. Liko tik mažytis žingsnelis, kai bus tiesiai sakoma mums gyvenantiems Lietuvoje kalbėti suprantama kalba. Tai yra ta, turbūt, kurią naudojo ir prieš 30 metų čia atvykę kolonistai. Kaip pastebėjo Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos atstovas Seime Stasys Tumėnas, tokie valdančiųjų svaičiojimai apie spaudimą, vertimą yra tiesiog parankus įrankis, nors ir melagingas tiems, kurie norėtų, kad neliktų Lietuvoje nei valstybinės lietuvių kalbos komisijos, nei priežiūros instrumento, inspekcijos. Pagaliau, kad neliktų nei konstitucinės nuostatos 14 konstitucijos straipsnėje, kad valstybinė kalba – lietuvių kalba. Visame pasaulyje yra normalu reikalauti atvykelių, kurie čia dirba ir gyvena ne vienerius metus išmokti kalbą. Kuo toks reikalavimas arba galimybių mokytis lietuvių kalba plėtimas yra neatitinkantis tarptautinių standartų, matyt reiktų pasiterauti pas mūsų valdžios atstovus. Laisvės partija tuo tarpu nerimsta ir Seime siūlo pagalbinio apvaisinimo įstatymą de facto atversinti įsivaikinimą homoseksualioms poroms. Pasak įstatymo projekto iniciatorės Morganos Danielės, šios pataisos yra būtinos, nes dabartinė pagalbinio apvaisinimo tvarka nustato, kad minėtos paslaugos būtų teikiamos tik santoka ar partnerystės sutartis sudariusiems asmenims. Dabartinio įstatymo nuostatos neatitinka nesusituokusių nevaisingų porų ir vienišų moterų lūkesčių ir neužtikrina lygiateisiškumo principo, teigia Morgana Danielė. Į tokias Laisvės partijos iniciatyvas dėl pagalbinio apvaisinimo sureagavo buvęs sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga. Anot politiko vaikas nėra šuo ar katinas, kurio galima tiesiog užsinorėti. Labai įdomu, kad siekiama pagalbinio apvaisinimo teisę įteisinti žmonėms, kurie nenori įsipareigojimo santokai, tačiau įsipareigoti auginti vaiką sutiktų. Jei jau pasiryštama tam, tai kodėl netinka santoka? Pasak buvusio ministro laisviečio ketinimai yra visai kitokie nei bandoma iš tikrųjų pateikti. Akivaizdu, kad Lietuvos visuomenė radikaliai nepritarė homoseksualų poroms leisti įsivaikinti vaikus, bet štai ir įvyksta ėjimas žirgu. Tokia iniciatyva yra dar vienas gudrus žingsnelis, bent jau moteriškoms vienos lyties poroms atverti vartelius turėti vaikų ir juos auginti. Net nereikia tos poros niekur registruoti, nes teisė gytų ir vieniša moteris, kuriai, pasak Morganos, tiksi laikrodis, o reikiamo partnerio šalia nėra. Na, o dar sekantis žingsnelis bus ir dviejų vyrukų pareiškimas, kad kuo čia jau tos merginos geresnės už mus ir mes norim turėti ir auginti vaikučius. Taigi, kova su Laisvės partija dėl šeimos sampratos ir vaikų homoseksualiose porose toliau tęsiasi. Na, o pasaulyje plačiai nuskambėjo naujieną apie tai, kad vaikai Jungtinėse valstijose galės pasikeisti lytį be tėvų sutikimo. Trečiadienį Vašingtono valstijoje buvo priimtas įstatymo projektas, kuris atimtų iš tėvų teisę rūpinti savo vaikų sveikatos apsaugą ir medicininės priežiūros užtikrinimu, o jaunuoliams suteiktų galimybę be tėvų žinios pradėti lytinės transformacijos procedūras. Naujasis įstatymas leidžia iš tėvų ar globėjų namų pabėgusius jaunuolius priimančioms laikinoms globos įstaigoms bei centrams suteikti jaunuoliams prieglobsti apie tai nepateikiant jokios informacijos vaiko ar paauglio šeimai. Be to, tokios globos įstaigos neprivalo pranešti tėvam apie tai, ar jų vaikams yra taikomos medicininės intervencijos. Nepilnamečių lyties keitimo procedūros paprastai apima lytinio brendimo blokatorius, skirtingų lyčių hormonus ir operacijas. Jei šis įstatymo projektas įsigaliotų pilnai, jis veiktų ir vaikų bei paauglių iš kitų valstijų JAV atžvilgių. Tai reikštų, kad iš namų pabėgę jaunuoliai galėtų keliauti į Vašingtono valstiją, kuriems galėtų būti atliekamos lyties keitimo procedūros. Verta pastebėti, kad jaunuolių, kurie dėl bendramžių spaudimo, socialinių tinklų įtakos ar savojo brendimo krizės nusprendžia siekti lyties keitimo procedūrų, skaičius JAV kasmet tik auga. Į šalies lyties keitimo klinikas kreipiasi vis daugiau paauglių, kuriems iš tiesų net nėra nustatyta lyties disforija,
O neseniai atlikta JAV draudimo išmokų analizė parodė, kad 2017-2021 metais net 18 tūkstančių nepilnamečių pradėjo vartoti lytinio brendimo blokatorius arba hormonus. Tuo tarpu JAV privačių klinikų orientuotų į hormonų ir operacijų teikimą skaičius išaugo nuo vos keleto prieš dešimtmetį iki daugiau nei 100 šiuo metu. Reikia prisiminti ir tai, kad pernai vasarą medikamentinį lyties keitimą įteisino ir Lietuva. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys priėmė sprendimą suteikti translyčiams galimybę privalomo sveikatos draudimo lėšomis medikamentų pagalba keistis lytį. Nors kol kas Lietuvoje neplanuojama finansuoti hormonų įsigijimo ir lyties keitimo operacijų, tačiau su translyčiu save laikančiu asmeniu pagal Arūno Dulkio sprendimus dirbs gausus medikų būrys. Tiek žinių šią savaitę, su jumis buvau aš Dovydas Petkus, pasimatom po savaitės, iki.